esu. Sveiki, Laisvosios bangos eteryje, laida esu ir aš, žurnalistė Ugnė Siparienė. Šiandien laidos viešnia Europos lyčių lygybės instituto ekspertė Jolanta Reingardė. Labą dieną, Jolanta. Labą dieną. Šioje laidoje aš kalbinu žinomas Lietuvos moteris, kurių sėkmės istorijos turėtų įkvėpti kitas moteris, siekti karjeros, kurti verslą. Jolanta, kaip jūs galvojate, ar to tokio įkvėpimo toms Lietuvos moterims vis dar reikia, o gal jos jau pačios labai aktyvios ir mes čia neturime problemų? Žinot, matyti vienareikšmiško atsakymo nėra, todėl kad jeigu mes kalbėsime apie moteris, kurios yra iš tikrųjų na, ir gerai išsilavinusios ir na, turi pakankamai daug galimybių, tai galbūt mes sakysim taip, galbūt to įkvėpimo per daug jau ir nereikia, nes jos pačios labai puikiai suvokia, ko jos norėtų siekti, bet deja dėl tam tikrų struktūrinių, institucinių arba netgi kultūrinių priežasčių jos to padaryti negali ir iš ties tuomet na, mes turim atsigręžti savo taip pat sprendimų prieimimo struktūras į mūsų politiką ir panašiai ir pažiūrėti, kiek iš tikrųjų būtų galima politiniam priemonėm tas kliūtis įvairias eliminuoti, kad tos talentingos išsilavinusios moteris iš tikrųjų galėtų pasiekti tai, ko jos siekia ir kad mes na, efektyviai tą žmogiškai potencialą panaudotumėm. Nes statistika rodo, kad 60% moterų baigia universitetus, bet kai mes pasižiūrėsime į darbo rinką, tai tiek užimtumo rodikliai, tiek atlyginimų skirtumai tarp vyrų ir moterų rodo, kad tas žmogiškasis potencialas ir tie talentai nėra pilnai išnaudojami. Ir tada mes, aišku, galime kalbėti ir apie tam tikrų talentų švaistimą, ir apie valstybės išteklių švaistimą ir panašiai. Žinau, Europos lyčių lygybės institutas visą tai lyčių lygybę vertina taikydamas indeksą, indeksavimo sistemą. Galėtumėt pasakyti, kas tai yra? Taip. Praėjusiais metais institutas pristatė lyčių lygybės indeksą. Jis buvo sukurtas Europos Sąjungos šalims. Lyčių lygybės indeksas tai yra gana išsamus matavimo rodiklis, nes jis apima gana platų spektrą socialinių sferų. Ir reiškia, na, lyčių moterų ir vyrų padėti tokiose srityse kaip darbas, finansiniai ištekliai, taip pat išsilavinimas, laikas. Tai yra laikas, kuris yra skiriamas tiek darbui, tiek globos įvairiausiam veiklom šeimoje, taip pat vyrai ir moteris priimant sprendimus, sveikatos sritis ir panašiai. Dabar Lietuva šiame indekse atsidūrė 18 vietoje iš 27. Na, tai yra antroji pusė indekso. Nors indekso tikslas nebuvo reitinguoti šalis, tik tai ir nubausti vieną ar kitą šalį už tam tikrus jų na, nepakankamus rodiklius, bet iš ties greičiau parodyti šalims, kur yra tos didžiausios problemiškos sritis, kurias reiktų spręsti. Ir pagal indeksą aš Lietuvos atveju išskirčiau tris. Tai yra vienas, pati didžiausia lyčių nelygybė Lietuvoje, tai yra būtent skirstant laiką arba laikas, kurį vyrai ir moteris skiria prižiūrint namus, vaikus arba pagyvenusius. Kitaip tariant, darbo ir šeimos derinimas. Taip, tai yra darbo ir šeimos derinimas rytis ir ką mes iš tikrųjų turime, galbūt ir skaityti yra girdėję apie tą moterų dvigubos pamainos, reiškia moteris dirbančias dvi pamainas. Tai iš ties rodikliai būtent tai rodo, kad atidirbusio savo visą darbo dieną darbe moteris dar panašiai tiek pats dirba sugrįžusios į namus ir vyrų įtrauktis į vaikų ir kitų priklausomų šeimos narių globo yra itin maža. Ir žinot, jeigu Lietuvoje, na, reiškia, daugybė vyrų procentinė dalis yra pakankamai didelė, beveik ketvirtadalis neskiria nei valandos per dieną namų ūkio priežiūrai, tai iš tikrųjų, na, kažkas tą darbą turi atidirbti ir, aišku, dažniausiai tai daro moteris. Tai vat, būtent tas, manau, viena iš tokių strateginių krypčių vis dėlto turėtų būti svarstymas, kaip ne tik tai įgalinti moteris ir vyrus viešame tam vadinamą gyvenime, kad daugiau jų dirbtų arba siekti lyčių lygybės politiniai srityje, bet taip pat galvot, kad tam tikri pokyčiai yra reikalingi ir šeimo ir namūkėje, nes ten, kol nevyks pokyčiai, ten ir ta dviguba našta vadinama, guls tik ant moterų pečių, mes iš tikrųjų turėsim ir sveikatos, ir išsiekimo, ir vairiausių kitų problemų. Bet iš tikrųjų čia ko gero politiniam priemonėms sunkiai gyvendinami dalykai, čia greičiausiai jau yra auklėjimo.
Na, žinot, taip yra auklėjimo. Švietimo. Čia yra labai kompleksiškai, reiktų galvoti apie šitą problemą. Čia reikia galvoti ir apie tam tikras taip, kaip keisti tam tikras nusistovėjusias normas stereotipus. Bet kita vertus, vyksta ir gana, na, toks progresas, kad ir Lietuvoje, pavyzdžiui, kaip tėvystės atostogų įvedimas, reiškia tas mėno tėvams po vaiko gimimo, kur ir tas skatinimas tėvų, jaunų tėvų prisimti didesnę atsakomybę už vaikų globą. Vyksta pokyčiai pozityvus, tas procentas jaunų tėvų, kurie išeina vaiko priežiūros atostogų, dar yra pakankamai menkas, bet jeigu mes pasižiūrėsim paskutinių metų, tendencijas labai lietai auga ir aš vis tiek manau, kad čia reikėtų kažkaip tą procesą galbūt paspartinti jį, nes jis iš tikrųjų atneša naudos visiems. Jolanta, dabar trumpam padarykime pauzę, vieną sritį aptarėme, kitas dvi aptarsime po trumpos pertraukėlės, likite su Laisvąja banga. Esu. Tęsiame laidą Esu ir šiandien studijoje mano viešne Europos lyčių lygybės instituto ekspertė Jolanta Reingardė, su kuria mes kalbame apie lyčių lygybę Lietuvoje ir apie indeksą lyčių lygybės. Vieną sritį mes aptarėme, tai yra darbo ir šeimos derinimas, mums liko kitos dvi. Kas tai? Taip, kitas rytis labai svarbi, tai yra iš tikrųjų moterų ir vyrų nelygybė, vertinant jų ekonominę situaciją. Visų pirma, reiškia, reikia turėti galvoti tai, kad moterų gyvenimo trukmė yra ilgesnė pensijinio amžiaus, moterų mes turim kur kas daugiau negu vyrų. Jeigu pasižiūrėsime vienišų motinų skaičių, arba, sakykime, mamų, kurios lieka vienos su vaikais ir atsakomybė, tą pirminę už vaikus prisiema būtent jos, ten irgi turime daugiau moterų. Bet ekonominė situacija moterų yra prastesnė. Tai yra, kas reiškia, kad tiek pensijinėme amžiuje, tiek amžiuje, kuomet jos augina nepilnamečius vaikus, jos atsiduria, kad na tokio pažeidžiamoje situacijoje. Dėl ko ta situacija yra sudėtingesnė? Su pirma, dėl atlyginimų skirtumų. Lietuvoje moteris uždirba, valandinis atlyginimas yra beveik 13% mažesnis negu vyrų. Bet tai dar nėra pats blogiausias. Ne, jis nėra. Europos Sąjungos rodiklį vidurkis yra 16%, Lietuva yra žemiau to, bet šiek tiek žemiau, bet tai vis tiek rodo, kad mes dar lygybės toje srityje nesam pasiekusios ir aišku, atlyginimų skirtumai jie vėliau neišvengiamai, jie turi įtakos viso gyvenimo įgoje, nes tai lemia ir mažesnės pensijas ir kadangi moterų gyvenimo trukmė ilgesnė, jos aišku, tai jaučia ilgesnė savo gyvenimo tarpsnė, bet taip pat ir skurdo riziko esančių moterų dalis yra didesnė. Ir čia jau yra didžiulė problema, nes skurdo rizikoje tuomet atsiduria ne tik jos, bet ir jų vaikai, nes, kaip minėjau, ir mes turim žymiai daugiau vienišų mamų. Tai pagal šitą ekonominę situaciją, mes Europoje irgi esame viena iš tų šalių, kuriuose ta lyčių lygybė, tai yra atotrukis tarp vyrų ir moterų ekonominės padėties, yra vienas iš didžiausių. Na, ir trečioji sritis, tai yra vyrų ir moterų dalis priimant sprendimus. Aš net specialiai atkreipiau dėmesį į paskutinių rinkimų į Europos parlamento rezultatus, nors dar tie rezultatai nėra galutiniai, bet atkreipkite dėmesį, kad išsirinkom tik vieną moterį iš 11 europarlamentarų. Tai yra labai ženklus, na, toks padėties suprastėjimas lyginant su ankstesnio Europos parlamento. Kaip jūs galvojat, kodėl? Žinot, matyti dėl to, kad kadangi balsai pasiskirstė labai, reiškia, daug partijų gavo po vieną arba du mandatus ir na, į tas lyderiaujančias pozicijas prasimušė vyrai, kurie yra tų partijų lyderiai ir na, išimtis yra tik tai socialdemokratų partija, kur vienvaldė lyderė buvo Vivilija Blinkevičiūtė, kuri, aišku, matyt, yra užsitarnavus jau tą savo pripažinimą kitais savo darbais ir tai iš tikrųjų gaila, reikės panalizuotos rezultatus, pažiūrėti, kokios tos priežastys, bet akivaizdžiai čia mes turim tokią labai ryškę nelygybę. Bet taip pat ir Seime yra tik 24% moterų, dar ryškesnė nelygybė yra taip vadinamam ekonominiam sektoriui. Ten įmonėse priemant sprendimus praktiškai dominuoja vyrai. Aš čia turiu 2010 metų duomenis, kurie mums sako, kad tik tai 13% moterų didžiausių įmonių valdybose, tik 13% moterų dalyvavo priimant sprendimus. Ir čia
turint galvoje tas pačias ekonominės problemas, kaip ir atlyginimų skirtumus ir nevienodas karjeros galimybės vyrams ir moterims, be abejonės, tai mano požiūriu, tai yra problema, todėl kad jeigu mes ten neturėsim, nors bent kiek vienodesnio to vyrų moterų atstovavimo, tikėtis, kad bus sprendžiamos šeimos ir darbo derinimo problemos, tai būtų labai sudėtinga. Bet iš tikrųjų mes dar ir patiriam didžiulį ekonominį, kaip suprantu, nuostolį, neturėdami lygybės būtent ekonominių sprendimų priėmimo lygmenyje lyčių lygybės, kadangi kitos šalis, kurios vienais ar kitais būdais bando tą lyčių lygybę įsivesti, jos turi realią naudą. Ar taip? Taip, būtent pirmoji Europoje šalis, kuri parodė iš tikrųjų gerą pavyzdį vesdama kvotos, tai buvo Norvegija. 2013 metais įvedė lyčių lygybės. 2003, atsiprašau, metais įvedė šitą lyčių lygybės kvotas įmonių tarybose. Tuo metu tai daugiau buvo tokia norma, kuri veikė daugiau tokių, reiškia, na, savanoriškų daugiau pagrindų yra, kuomet buvo tikimas, kad įmonė savanoriškai, reiškia, atsižvelgė alksi tą lyčių lygybės kriterijų, bet kadangi tai neveikė, tuomet nuo 2006 metų tai buvo priimta kaip privaloma norma. Ir taip, matyt, būtų sunku net išvardinti daugybę tyrimų, kurie rodo, kad vis dėlto lyčių lygybė turi labai aiškę ekonominę naudą, arba kitai žodžiai tariant, nelygybė arba diskriminacija labai brangiai kainuoja įmonėms, kuomet tas žmogiškas potencialas ir tas moterų sukauptas kapitalas nėra pilnai išnaudojama. Ir tuomet po Norvegijos buvo dar eilė kitų šalių, kurios pasiekė labai panašių modelių, tai buvo Belgija, Prancūzija, Italija, jos irgi 2011 metais šitos visos šalis priėmė šitą kvotų irgi privalomų kvotų normą ir ten iš karto 40% moterų atsirado tose įmonių valdybose ir dabar taip pat kitose šalyse tai yra svarstoma ir Ispanija, ir Vokietija, labai plačiai apie tai kalbama, tik tiek, kad bandoma, reiškia, atrasti tokį lyg balansą, kad galbūt neprimesti to privalomo tokio kvotos modelio, bet bandyti paskatinti įmonės, kad jos taikytų tam tikras geras praktikas ir savireguliacinius mechanizmus. Bet kita vertus, tas pats Norvegijos pavyzdys rodo, kad palikus tai savireguliacijai ir savanoriškam elgesiui iš to nieko nesigauna. Taip, būtent Norvegijos pavyzdys tai rodo, bet kita vertus eina kalba apie tai, kad galbūt, matot, dabar, kai Norvegija įvedinėjo tas kvotas, dar nebuvo tiek, nu, ši tema tokia ir iš kitame viešajam diskurse, kaip yra svarbu turėti tą lyčių nelygybę ir kokia iš to nauda. Bet dabar, kadangi tai yra labai plačiai apie tai kalbama ir ta nauda jau yra įrodyta įvairiausiais tyrimais, manoma, kad įmonės bus labiau iš tikrųjų motivuotos imtis tų savireguliacinių mechanizmų, būtent siekti tos naudos, kuri jau yra įrodyta. Jolanta, ar turit nors vieną tokį realų įrodymą? Įmonė X, sakykim, padarė tokį šuolį nuo tada, kai buvo įtvirtinta lyčių lygybė jos valdančiuose organuose. Žinot, didžiausios įmonės kaip Deutsche Bank arba BBC kanalas Didžioji Britanijoje, kurios lyčių lygybė, kuriuose yra labai stipri norma, ji nėra primesta jokio teisinio reguliavimo, bet ji yra labai stipri vidaus politikos norma. Ten mes turim, na, lyčių lygybės ir įvairovės, tai yra šiek tiek eina plačiau už tos lyčių lygybės ribų. Yra iš tikrųjų paskaičiuota, kad tai virs žymiai pelningesniais kontraktais pritraukia žymiai daugiau kompanijų, kurios nori reklamuotis ir labai gerų klientų, tokių kaip, na, sakykime, Deutsche Bank atžvilgių. Ir jie pateikė labai aiškius skaičiavimus. Nuo tada, kai jie pradėjo vykdyti tą lyčių lygybės ir įvairovės politiką ir atsirado žymiai daugiau moterų tiek valdymo įvairiose struktūrose ir valdančiose tarybose, įmonių kapitalas, įmonių pelnas ženkliai išaugo. Aišku, reikia įvertinti ir įvairiausius dar kitus faktorius, kurie veikia aplinką, bet jeigu kontroliuojant visus kitus faktorius ir įman tik tai tą lyčių lygybės dimensiją, vis tiek tai yra akivaizdu, tai apsimoka ir tai atneša naudą. Šiandien būtų sunku tai paneigti. Ačiū labai, Jolanta. Iš tikrųjų, man labai gaila, kad mes turime tik tas 10 minučių, nes čia tokia neišsemiama tema, iš tikrųjų, kur galėtume labai daug ir daug kalbėti. Šiandien ačiū Jums labai. Klausytojams primenu, kad studijoje viešėjo Europos lyčių lygybės instituto ekspertė Jolanta Reingardė. Ir tai buvo laida Esu,
kurią moterų informacijos centras įgyvendinamas projektą Lyčių lygybė pelninga investicija. Projektą finansuoja ES socialinis fondas. Laidos esu, klausykite kiekvieną darbo dieną po 10:30 valandos žinių.